kokia. Gerai, tai tada jūsų požiūrė, kas svarbiausia? Tai Laisvės frakcijos klausimai pavasario darbotvarkė atnešami yra žmogaus teisų klausimai ir norėtume matyti šį pavasarį Seime kaip žmogaus teisų pavasarį, tai pateikti ir priimti partnerystės projektą, taip pat tęsti toliau nedidelių kiekių narkotinių ir psichotropinių medžiagų dekriminalizavimo projektą, taip pat skirti dėmesį neapykantos kalbai ir kitiems žmogaus teisų būtent projektams. Jeigu šios sesijos metu bus pateiktas įstatymo projektas sureguliuosiantis atstovavimo valstybėje, arba jūsų frakcija palaikys? Na, nematėme dar to konkretaus teksto. Manome, kad geriausia tai aišku spręsti yra na, dialogo būdu. Ir tiesiog matysim, kai jau pats projektas bus. O kuris greičiausiai į Seimą ateis iš jūsų paminėtų žmogaus teisės nusakančių įstatymą? Taip, tai kai kurie jau yra, tai dekriminalizacijos projektas jau pateikimo stadijoje yra praėjęs ir toliau bus svarstomas komitetuose. Taip pat neapykantos kalbos įtraukimas į administracinės atsakomybės nusižengimų kodeksą irgi galėtų būti vienas tų pirmųjų ir diskriminacijos požymių praplėtimas įtraukiant rasę, tautinę tapatybę ir lytinę tapatybę.